Prieš 2 mėnesius nuskendęs berniukas laidojamas nedideliame Miežiškių miestelyje netoli gimtojo kaimo. Po tragedijos čia įsikūrė ir berniuko šeima. Biškiai, negaliu kalbėti, kadangi aš jį gerai žinau, pirmųjų pamačiau, kadangi aš jį skiepijau, žiūrėjau, labai buvo mylimas, visapusiškai nieko neturiu blogo pasakyti, labai tėvai buvo, man buvo geri, labai geras buvo vaikelis. Ne 2 metų neturintis berniukas dingo sausio 31-ąją. Tądien mažylis žaidė kieme, jo tėvas čia pat skaldė malkas. Prie pat namų teka Nevėžio upė, ten ir suskupta pirmiausiai ieškoti berniuko. Na ir labai gaila. Tik tiek, kad tėvam gal dabar nebe toks skausmas. Savo kapelį turės. Gaila. Gaila vaikelių. Ir mano anūkų yra, bet reikia taip ganyti, kad... nepalaist. Nu ką padarys? Toksai jisai guvus, judrus, toksai. Į tik spėk žiūrėti, jisai toksai. Nu ką, taip ir jau įvyko. Kur ten nužiūrėsi. Į paskutinę kelionę mažylį lydėjo artimieji ir aplinkinių kaimų žmonės. Čia nelaimė nedaug dėlė. Prieš nelinkėčia tokios nelaimės tiekos. Tragediją Kuncegalio kaime stebėjo kone visa Lietuva. Su specialia įranga ir apmokytais šunimis ieškoti berniuko buvo atvykę savanoriai iš Latvijos. Į kaimą plūdo žmonės iš visos Lietuvos. Buvo ieškoma net absurdiškiausiose vietose. Iškrėsė šiltnamius tenai, mėšlo krūvus, ten tas, na tik reiškia, galvojo, kad smurtinė kokia, bet taip nebuvo. Mažylio kūną Nevėžis atidavė po 2 mėnesių, kovo 30-ąją. Vaikas nuskendo, žodžiu, ir jokių kitų, kaip sakyt, duomenų, žodžiu, nėra. Tai ir tik tai va tuo, kad buvo labai ilgas laiko tarpas, pakol, kaip sakyt, tą kūnelį atradom. Mažylis amžinojo poliso atgulė nedidelėse kapinaitėse netoli namų. Pareigūnai dar laukia įsamių ekspertų išvadų. Pagrindinė versija kol kas išlieka, kad vaikas nuskendo. Reporterė Kristina Ragauskinė, Panevėžio rajonas.